pastatas ir pagal šį dokumentą, pagal tas pajamų išlaidų eilutės gyvens miestas visus 2024 metus. Todėl šiandien mūsų savaitės temoje malonu pristatyti mūsų studijos svečius. Tai yra Investicijų ekonomikos ir biudžeto komiteto pirmininkas Mindaugas Šima. Labą dieną. Gerbiamas Labadiena. Mindaugai, taip pat mūsų studijoje tarybos nariai. Povilas Labukas, laba diena. Sveiki. Ir Valerijus Vencius, laba diena. Labą dieną. Kągi, trumpai pažvelkime į tą oficialią statistiką, ji labai paprasta. 21 tarybos narys iš 27 balsavo už biudžetą, 4 balsavo prieš, 2 susilaikė. Tai pirmas klausimas labai paprastas, Mindaugai, balsavote už, žinoma. Be abejo, balsavimo už. Valerijau, o koks jūsų buvo balsavimas? Aš prieš balsavau. Taip, ir Povilai, jūs... Nu, pilnas spektras, aš susilaikiau. Na štai, vadinasi, ir mūsų pokalbėje mes galėsime atspindėti iš tikrųjų tą pilną spektrą, kokios nuomonės. Biudžetas 115 milijonų, be jokios abejonės, didėjimas. Man tik tai, atvirai sakant, prieš mūsų pokalbio pradžią įstrigo viena mero pasakyta frazė, jog to niekada nebuvo. Bet reikia suvokti, jog nuo, ko gero, 19 metų ar ten nuo 12 metų keitėsi ir situacija visoje šalyje. Ir biudžeto didėjimas daug kas priklauso nuo GPM-o, tai priklauso nuo algų didėjimo. Tai, Mindaugai, pirmas klausimas jums. Ar miestas ir miesto meras didina algas visiems viešojo sektoriaus gyventojams, ar vis dėlto ir vyriausybė priima tam tikrus sprendimus ir iš tikrųjų algos didėja? Tai yra turbūt, čia reikėtų kompleksiškai žiūrėti šitą klausimą ir visu, jūsų paminėtas 115 milijonų turbūt reikia galbūt irgi išskaidyti, kad būtų visiems aišku, kad tai yra iš tikrųjų 103 milijonai tai mūsų būsimos pajamos ir nepilni 12 milijonų tai yra likučiai, kurie atsikeli iš praėjusių metų. Tai yra tam tikri projektai, kurie galbūt nespėjo laiku įvykti, tam tikri įsipareigojimai mūsų kaip ankstesnių paskolų paimtų, kurios reikės gražinti. Ir aišku, visam šitam pakete yra, sakym, didžioji liūto dalis yra skirta darbo užmokesčiui, kuris pas mus dabar sudarys 56 beveik su pusė milijonų eurų. Ir tai yra nulemta daugelio faktorių, sakykime, ir mero, ir tarybos, visos tarybos, ne tik daugumos, bet ir kartu su opozicija, sakykime, mes tvirtinome etatus iki šiol, tai nuo sausio pirmos, sakykime, pasikeitus to nedarysim, bet iki sausio pirmos mes tą darėm. Tai jeigu mes patvirtinome įstaigom didesnių etatų skaičių, vadinasi, atitinkamai mes jiems turėtume pridėti ir atitinkamą darbo užmokesčio lėšų sumą. Tai, sakykime, tai čia yra grinai miesto tarybos ir, nu, tam tikra prasme ir mero jau yra indėlis. Be abejo, valstybės indėlis yra nieka mažesnis, o net kai kuriais klausimais yra ir didesnis. Taip pat galime atsiminti vykusi pedagogų streiką. Jie su, sakim, pedagogų profsąjungos pasirašė susitarimą su ministerija, kur buvo numatytas algų didinimas per du etapus. Tai vienas nuo sausio pirmos 10%, kitas nuo rugsėjo pirmos dar 10%. Faktas, kadangi čia yra valstybės įsipareigojimas profsąjungoms ir pedagogams, tai jie atitinkamai jau numatė dotacijas didesnės miestui ir, sakykime, mokymo lėšos yra beveik 3 milijonais didesnės negu buvo anksčiau. Ir va, tai čia yra, sakau, toksai algos yra iš dalies tarybos, iš dalies valstybės. Taip, dar vienas patikslinamas klausimas ir tada mes kalbėsime ir su kitais mūsų pašnekovais, tai yra, kiek miesto biudžetas gauna dotacijų? Nes tai irgi yra labai svarbu, norint suprasti iš ties mūsų miesto biudžeto, beveik 115 milijonų sandarą, kiek mes gauname iš valstybės biudžeto dotacijų formą. Jo, ši čia dabar pas mane biudžeto išvadoje nėra to konkretaus skaičiaus, čia aš esu pasižymėjęs tik padidėjimo dotacijų, kad tai yra 8 milijonais daugiau negu buvo pernais, bet iš principo tai yra šiek tiek mažiau negu pusė tos dotacijos, tai yra apie 40 milijonų. Trupučių milijonų gal gaunas. Na, iš tikrųjų, įspūdinga suma ir kalbėdami apie biudžetą, mes galime kalbėti, jog begalė funkcijų yra valstybės deleguotos ir čia nieko negali padaryti ir tie patys tarybos nariai ir miesto vadovas. Mes kalbame kiek? Apie 1%, apie dar mažesnę sumą, dėl kurios dažnai vyksta ir mūšiai smėliadėžėje. Tai štai, kiek maždaug, kokia ta procentinė išraiška tų pinigų, svarstant biudžetą, dėl kurių yra baramasi, ginčiamasi, siūloma ir taip toliau. Tai gal pakartosiu ir mero šiandien išsakytų žodžius, kad įvertinant tai, ką, sakėm, tiek dauguma, socialdemokratų dauguma, tiek, ką opozicija siūlė pakoreguoti biudžeto rėmuose, tam 115 milijonų, tai iš esmės mūsų siūlymai sudarė milijoną.
tiek daugumos, tiek opozicijos siūlymai ir jie dar kai kuriais atvejais sutapo, tai iš principo mes ginčiamės dėl 1%, kartais net ir mažiau. 99,5% tai yra, iš esmės visi sutarėm, kad tai yra gerai ir viskas turi taip ir būti. Tai štai, dėl to mažiau negu 1%, Valerijau, kiek jūsų frakcija pateikė siūlymų, nes siūlymų laikas buvo ir tą patį klausimą ir Povilui adresuoju, ar buvo pasiūlymų iš jūsų, nes dažnai sakoma, opozicijos darbas yra kritikuoti, bet nieko nesiūlyti. Tai ar buvo konkrečių pasiūlymų iš jūsų? Ja, tai apie pasiūlymus aš truputį vėliau, bet noriu dar trumpai sugrįžti apie jūsų pirmąjį klausimą dėl pačio biudžeto dydžio. Tai aš bandau pažvelgti tiesiog paprasto lytiškio žmogaus akimis. Tie 114 milijonų, taip, tai yra skaičius, tai yra faktas ir viskas, tai yra pajamos, kur tarybos pagrindinė funkcija ir yra teisingai paskirstyti. Iš tų 114 milijonų, beje, 2019 metais buvo 65 maždaug milijonai biudžetas, dabar 114, tai meras pristatinėdamas šių metų biudžetą kaip ir labai pasidžiaugė, kad du kartus padidėjo biudžeto pajamos automatiškai ir išlaidos. Tai aš taip sėdėjau ir galvoju, kaip paprastas alytiškis, ar man du kartus kas nors pagerėjo, ar man šiais metais du kart geriau, kokybiškiau bus kažkokios paslaugos atliekamos, tikrai ne ko gero. Tai grįžtant į jūsų dabartinį antrą klausimą, dėl dalybų, tai yra paprasčiausiai tarp tų 114 milijonų yra būtinosios išlaidos. Tai ir darbo užmokestis, ir komunaliniai, ir miesto ūkis, ir visi kiti dalykai, kur ginčams praktiškai nėra erdvės. Yra erdvė tik ten, kur, sakykime, nu, kažkam tai skirti, kažkam neskirti, kažkam didinti, kažkam mažinti. Tai mes kaip opozicija sutarėm, kad teikiam bendrą biudžeto patikslinimą arba, sakykime, bendrai pasiūlymus iš viso jų su kadangi reikia subalansuoti, jeigu kažkam norim padidinti, reikia kažkam sumažinti. Tokia tvarka yra. Tai mes pateikėm iš viso 22 pasiūlymus, tarp tų 22, 15 buvo konkrečiai, kam reikėtų padidinti. Tai iš tų 15, kam reikėtų, sakykime, didesnį tą kasnį atriekti, biudžete išpildyti tik 3 mūsų tie pasiūlymai, bet jie tiesiog, vėlgi galima grįžti į tas bendrasias išlaidas, tuos dalykus, kur tiesiog savaime suprantama, kad reikia skirti lėšas ir visi tą supranta, ir socialdemokratai, nesvarbu partiškumas, nesvarbu pozicija, bet tiesiog sutapo, kad tikrai to reikia. Nu tai va tie trys, kaip ir mūsų, jeigu taip galima pasakyti, pageidavimai buvo išpildyti. Kiti, kur pakankamai svarbus, ir aš posėdžio metu atkreipiu dėmesį ypač į socialinę atskirtį, į socialinius klausimus, dėja, nei vienu procentu, nei vienu euru, bent kol kas, nu, gal tikiuosi metų eigoje bus tikslinama, bet neatsižvelgta. Tai ačiū. Trumpai tiek turbūt dar Povilas papildė. Povilai, kiek buvo jūsų konkrečių pasiūlymų ir kiek buvo atsižvelgta ir to paties aš Mindaugo paklausiu, nes socialdemokratai irgi ko gero teikė savo pasiūlymus, tai štai. Tai Valerijus Vencius, kolega opozicijos mūsų irgi narys įvardino iš principo, tai dalį, o tų pasiūlymų iš tikrųjų buvo nemažai, galbūt tokius tik tai galiu keletą strateginių pasakyti, kurie yra esminiai, tai sveikatos apsauga, mes turim situaciją ir rimtą darbą pradėjo kontrolės komitetas. Vertindamas apskritai veiklą ir tam tikrus galimus potencialus, ir pamatėme, kad iš tikrųjų turime tragišką situaciją su papildomu finansavimu, kas liečia naujų medikų pritraukimą. Nes mes šiuo metu turime 16 sutarčių, tai yra kalbant apie rezidentus, kurie yra finansuojami, dar nei vienas nepradėjęs dirbti, pirmasis turėtų kovą pradėti, bet iš tų 16 matysim, kaip kas tendencija, bet mes visiškai buvom nepasiruošę adekvačios sumos, kalbant apie jau esančių sistemoje gydytojų pritraukimą, tokią motyvacinę sistemą, kur galėtumėm pritraukti iš kitų miestų jau veikiančius gydytojus, dėl jų konkuruoti lygiavertiškai. Tai turime, pavyzdžiui, Šilutės atveju, kur net 4000 eurų yra sudaromas medikų į darbo užmokestis. Jūs galite įsivaizduoti, pas mus yra kokie milžiniški skirtumai žirklės. Ir tam priemoniai pradžioje biudžeto buvo numatyta tik tais 40 tūkstančių eurų. Tai paskui buvo po perskirstimo dar pridėti ten 9 tūkstančiai. Tai mes įsivaizduokite, sistemoje maždaug apie 20 su trupučiu specialistų kaip minimum trūksta. O mes asignavimą numatom, na, sakykime, geriausiai atveju, nes taip yra skaičiuota, kad 10 tūkstančių paketas vieno motivuotam tokiam pakvietimui. Tai mes inicijavom dar bent jau 50 tūkstančių pridėjimą,
Tai, na, mūsų galvo pozicijos yra tas pragmatiškumas, solidumas, suvokimas poreikių, tai meras tą suprasdamas atsižvelgė ir 30 tūkstančių eurų signavimą įdėjo. Na, jau jam buvo nepatogu neįdėti, ignoruoti, suprantant, kokia yra sistemoje sudėtinga situacija. Taip pat, aišku, mes reagavome į švietimiečių prašymus ir profesinė sąjunga švietimo darbuotojų buvo parašiusi prašymą merui prieš berods jau gal net 3 mėnesius su prašymu būtent skirti ir vykdant šakinį sutartį ten 50 tūkstančių. Eurų kanceliarinėms lėšoms vadinamosioms ir aišku, jie motivuotai dar taip pat kreipėsi ir prašė dėl būtent mokymų, jų kompetencijos didinimui. Taip pat jie labai aiškiai išreiškė kitą labai svarbią problemą, kur meras įvaiškiai vardino, kad mokytų mieste netrūksta. Ir aš žinau, kad buvo atvykę mokytai, jūsų laidoje dar tą patį pakartojo, meras matė viešą erdvę nepaneigė to pokalbio. Tai kadangi jisai ignoravo, bet, na, žinot, matyt po posėdžio jisai, žinot, mėgsta labai daug pasakyti, o faktais būna realiai visai kitokie. Tai po posėdžio supratęs visgi, kad mokytų trūksta tam tikrų sričių, tai negalėjo ignoruoti taip pat to fakto ar 10 tūkstančių buvo pridėta biudžete mokytojams trūkstamų specialybių ir taip pat 20 tūkstančių pridėta prie tų vadinamų kanceliarinios dalies. Tik tai, ko aš noriu pabrėžti, kad atsižvelgiant, kad sistemoje bendro ugdymo mokytojų 1700 su trupučiu, pridėkim dar 200 su trupučiu iki mokyklinio įstaigų, tai supraskime, kas gaunasi. Pridėjus tą sumą ir dabar mokytojai tarpusiai kalba, kad sako, nu dabar bus pasityčiojimas. Paskaičiavom labai aiškiai aritmetiką, kad rugsėjo pirmą mokytojai prestiziškėjant dar kol kas prisidiškenčios profesijos, kaip bebūtų liūdna atstovai, gaus po 20 eurų vargana čekį. Man atrodo, tai, šiek tiek daugiau, po 23 eurus. Tai ten gaunasi, jo, tai kažkas gaunasi apie 20, nes mato, dar yra klausimas, kaip bus dalyjama, nes aš įvardinau tik pedagogų, nes dar švietimo sistemoje yra kitų specialybų atstovai. Puikiai suprantu. Tai mokytojai irgi taip pat sunerime ir taip pat matome, kad nėra jų kvalifikacijos kelimai, kas paskutinius 4 metų būdavo įdėta, turėjom forumus, turėjo tam tikras diskusijas ir panašiai. Tai galbūt pagrindiniai dalykai tokie ir pabaigai norėčiau akcentuoti kitą labai svarbų dalyką, tai yra tos vadinamosios rankos maitintojos principo įgalinimą, taip pat toliau šitame biudžete, kada aukšto meistriškumo didžiausias bendruomenės vienintiems klubams yra neskiriama tiek, kiek faktiškai reikia, nes programų koordinatoriai planuojant biudžetą numatė pagal poreikį 500 tūkstančių eurų, šiuo metu yra įdėta 380 tūkstančių eurų, o kad taip suvokta aiškiau, kad A lygo vien futbolo startui reikalinga 400 tūkstančių yra minimumas, praėjusiais metais jie gavo 120, nors biudžetas buvo 600 tūkstančių, tai jie mato, kad na, geriausiai atveju šiemet gaus 200, tai įsivaizduokit, kiek jiems patiems reiks prisidėti. Rankinis aukščiausia lyga irgi Baltijos, jeigu norės dar žaisti lygoje, tai 130, nekalbant apie moterų krepšinį, kitus ir panašiai. Tai ką dabar vėl turėsime, kad vidury metų meras sakys, aš pridėsiu pinigėlių, bet jūs ateikit čia ir manęs paprašykit. Ir visiškai pabaigai, čia yra skandalingas toksai akcentas, jeigu atkreiptumėte dėmesį, kad teismo sprendimas dėl 130 tūkstančių eurų su futbolo akademija, čia kalbu apie mokinius, apie jaunimą. Jis kada saldybės prašymo atidėtas iki 26 sausio. Reiškiasi, buvo susitarimai ir sakoma, kad palaukite, gausit pinigus klubas, bet jūs atsimkit ieškinį. Įsivaizduokit, koks tai manipuliavimas. Tai šiandien diena yra 25, yra biudžetas, o netgi tokį jaunimų ir vaikais buvo manipuliuojama ir bandoma iškoti būdų, kaip ir ką, kur ką paspaust. Tai supratau. Šiandien irgi tą įgarsinom. Supratau. Dabar vis dėlto grįžkime dar prie pasiūlymų. Tai kiek socialdemokratų frakcija siūlė, nes bendrai pasiūlymų, bendra suma, kiek aš supratau, bent kiek girdėjau. Iš transliacijos 124 milijonai buvo, tai kiek jūsų buvo pasiūlymų ir į kiek vis dėlto atsižvelgta? Taip, mes irgi mūsų frakcija teikia pasiūlymus, iš jūsų pateikime 36 pasiūlymus, iš jų 26 pasiūlymai buvo pridėti, 10 pasiūlymų atimti, nes visą laiką turi, sakykime, pasiūlymas būti subalansuotas, kad kiek siūlai pridėti, tiek turi ir atimti, ne? Nes pinigai iš oro neatsiranda. Atsižvelgta buvo į 13 pilnai arba dalinai, tai yra pusė, ir išlikusių 13 trečdalis 5, sakykime, buvo įvardinta, kad jau yra kažkiek numatyta kitose programuose. Tai mes įvertinam, kad iš esmės iš mūsų pasiūlymų maždaug 2 trečdaliai buvo atsižvelgta. Tai yra iš tikrųjų visai geras rodiklis ir netgi tie, kurie nepatvirtinti, sakykime, pasiūlymai, mes irgi nemanome, kad, sakykime, čia nutiko kažkas gal ir negero, bet dauguma jų buvo tokie tiesiog atkreipti dėmesį, kad yra tam tikrų vietų, kur galbūt būtų galima padaryti geriau. Ir manau, kad mes prie šitų klausimų tikrai grįšime tiek šių metų bėgėje, kai bus perskirstamas biudžetas,
tiek galbūt, sakykime, jeigu nebus galimybių šiemet, gal svarstant kitų metų biudžetą, tai... Manau, viskas bus gerai. Na, tikėkime, kad iš tikrųjų tų pinigų bus, nors jeigu prisiminti keletą pastarųjų metų, vienintelė frazė, kuri dažnokai skambėdavo ir iš miesto vadovų lūpų, tai yra nėra pinigų arba trūksta pinigų. Tikėkime, kad dabar turint 115 milijonų biudžetą, ta frazė skambės kiek mažiau. Bet pakalbėkime vis dėlto apie tam tikras programas. Aš dar kartą akcentuoju ir mūsų klausytojams. Mes kalbame apie labai nedidelę sumą, kaip Mindaugas sakė, pusę arba šiek tiek daugiau procento viso 115 metų biudžeto. Iniciatyva tau Alytau. Kiek skirta jai šiais metais? Tai yra vienas klausimas. Jeigu žinote kažkas, konkretų atsakymą gal galite pasakyti. Ir dalyvaujamasis biudžetas. Na irgi tokia iniciatyva, kuri kažkada prasidėjo Alytoje įtraukiant bendruomenę į sprendimų prieimimus. Ar tai programai kažkiek yra skirta pinigų? Kas gali atsakyti? Tai aš dėl tau Alytau galiu. Tiesiog tiksliai faktais. Tai tokia atlikus nedidelė analizė. Skaičiuojant koreliaciją, aš ją pamačiau tiesioginę, tai yra, jeigu valdžioje, valdančioje koalicijoje vienokio ar kitokia forma yra socialdemokratai, tai kultūrai pinigai yra mažėjančia dinamika juda. Jeigu, paimkime ir labai paprastai, nuo 2015 metų atskaitos taškas, šiuo atveju Lietuvos piliečiai, žinom, laimėjo tuo metu rinkimus, ir 2015 metų statistika, ką mums sako, kad 72 tūkstančių eurų buvo skirta finansuoti būtent kultūros projektams, iš jų buvo finansuota, įsivaizduokit, net 36 projektai. 16 metais asignavimas, vėlgi proporcingai, yra augimo dinamika, 86 tūkstančiai ir 34 projektai finansuoti, 2017 jau beveik 100 tūkstančių finansuoti, tai yra 99,419 projektų, 18 metais dar augimo dinamika, 104 tūkstančiai eurų, 26 projektai, 19 metais dar augimo tendencija dinamika, 120 tūkstančių eurų, 25 projektai. Na ir kas atsitinka? Atsitinka rinkimai, valdančia koalicija ir kuruoja būtent kultūrą pabrėžių sritį socialdemokratai 20 metai. Kas dar yra labai svarbu, kad perduota buvo kitam skyriui, ten administracija, bet dabar sakau konkrečią sumą. 20 metais, įsivaizduokit, daugiau kaip dvigubai mažėja finansavimas kultūros projektams iki 45 tūkstančių ir finansuoti tik 9 projektai, nors metais atgal buvo 25. 21 metais 49 su trupučiu, beveik 50 tūkstančių, tik kelis tūkstančiai augimas, 9 projektai. 22 metai, kolegos, tai yra Lietuva, Lietuvos kultūros sostinė. Sumažėjimas daugiau kaip 10 tūkstančių eurų. Tai yra 35 tūkstančiai eurų ir tik 6 projektai. 23 metais 39 tūkstančiai, tik 4 projektai. Ir dabar, na, žinokit, viešoje erdvėje prieš metus laiko buvo didžiulė diskusija. Žmonės būtent šią informaciją jau paskleidė. Na, žinot, peršasi mintis, kad susigės žmonės, ten asignavimai visi auga, biudžetas tikrai rekordinis, nu tikrai kultūrai bus bent dvigubas augimas, lyginant, kiek čia mažai tų asignavimų reikia. Tai atsakau tiksliai, 40 tūkstančių eurų skirta šiai priemoniai. Šiems metams. Tai vėlgi lygiai tas pats, kai buvo metais atgal, tai reiškia, biudžetas auga, 10 procentų visi asignavimai kultūra, kaip liko toje pačioje stadijoje, taip ir liko. Tai čia yra konkretus požiūrio parodymas. Daugiau nieko pasakyti negali. Aišku, dar taip, Valerijau. Jo, tai aš irgi tą klausimą, kadangi pats suteikęs pasiūlymus ir visi mano trys pasiūlymai buvo kažkuriais metais ankstesniais, dar kai nebuvo tarybos narys įgyvendinta, tai domiuosi tais dalykais. Tai iš tikrųjų biudžete, šių metų biudžete yra pilnai skirta suma, nes yra skirstoma į didžiuosius ir mažuosius. Tai 150 tūkstančių yra didžiajam projektui arba, ten sakykime, jeigu telpa į tą sumą ir dviem ar keliem didiesiam projektam ir 25 tūkstančiai mažiesiam. Bet problema ne tame. Jau keletą pastarų, tai yra tris pastaruosius metus, tiesiog nesugebama įsisavinti. Aš specialiai nesakau, kad kažkas nesugebama, bet čia greičiau akmenėlis į savivaldybės administracijos daržą, kad pinigai kaip ir tarybos yra skiriami, bet tą, ką lytiškai siūlo, dėl vienokių ir objektyvių ir neobjektyvių priežasčių nesugebama įgyvendinti. Tai čia yra problema, kas liečia biudžetą. Na, kalbant apie tą iniciatyvą, ko gero dar nuo 2018 stovi didysis projektas miesto sode, kuris dar neįgyvendintas, tikėkime, anksčiau ar vėliau jis bus įgyvendintas. Neįsivienas. Taip, labai trumpai, nes Mindaugas dar turės. Nes
situacija, kad ir tai šiom lėšom tas didysis projektas irgi nebus įgyvendinamas, nes jis tapo projekto Europos Sąjungos finansuojimo dalimi. Tai dar ką pasako, o iš principo, kuo yra svarbu politikams, tai yra tvarkų suorganizavimas, parengimas, kuriuos jau politikams kitiems neleidžia jau jų ignoruoti. Tai būtent, kadangi yra tvarka labai konkreti patvirtinta, tai jos nefinansuoti jau tiesiog, kad ir kokia valdžia bebūtų, jau negali. Tai tiesiog 18 metais buvo padėti pagrindai, kurie neleidžia nefinansuoti iš tos priemonės. O dėl įgyvendinimo, tai aš pasakysiu, kas buvo, tikrai buvo vieno ant tokių konkrečių klaidų, kad pavyzdžiui būdavo, dabar jau yra tas sutvarkyta, tikimės tokių problemų nebus, kad pavyzdžiui finansuojamas infrastruktūrinis projektas, o žemės priklausomybė būdavo neįsiaiškinama. Mindaugai, štai, kalbant apie iš tikrųjų ir iniciatyvų sumažėjimą, apie kultūrą aš jau nekalbu, po to miestas galbūt stebisi, kodėl mes atsidūrėme prieš paskutinėje vietoje įvairiuose apklausose, bet yra matyt realus pagrindas. Bet jums norėčiau adresuoti klausimą dar vienas, kuris aktualus bendruomenėje, tai yra bendro naudojimo, ar ne? Aikštelės įvažiavimai, kelių remontai, tai iš tikrųjų yra aktualu. Aš nekalbu apie renovacijos problemą, kuri užstrigusi mūsų mieste, kaip ir daugelį šalies miestų, bet vis dėlto dėl bendro naudojimo plotų galimybės kofinansuoti. Kokios yra galimybės šiuo metu biudžete? Tai galima pasidžiaugti, kad tos galimybės irgi auga ir šioje vietoje. Sakykime, jeigu praeitais metais buvo aikštelių ar jų prieigų prie daugiabučių įrengimui numatyta prindalinio dalyvavimo būdu, sakykime, prisidėti tai 250 tūkstančių, tai šiemet pirminėm biudžete buvo 200, paskui dar pridėjome užvakar dar 100 tūkstančių, tai jau bendroj sumoje 300 yra. Plius numatyta virš 400 tūkstančių eurų projektų, prie kurio irgi prisideda žirgų ir dar viena gatvė ten prie tūkstmečio tilto, aš sakėjim, šitas rajonas numatyta irgi tai bendrojus. Sakėjim, jeigu šitoj eilutėje konkrečioje biždo yra augimas 3 kartus. Jeigu buvo prieš metus 250, dabar yra maždaug 750. Ir tai, sakyčiau, gyventojams tikrai gerėja šitos sąlygos. Dabar reaguojant biškiai į kolegų pasakymus, sakėm, į kultūros projektus, kad gal mažėja pinigai, vis tik reikėtų žiūrėti bendrą masę. Deja, kartais nutinka taip, kad tai, ką mes turime jau daug metų, morališkai arba techniškai pasensta ir reikia sutvarkyti. Tai šių metų biudžetės yra didžiulės pinigų sumos, sakykime, skirtas mūsų Alytaus kultūros centrui. Tai yra kelimo mechanizmą 550 tūkstančių pakeistinį ir priešgaisrinė signalizacija rengti 80 tūkstančių, tai 600 tūkstančių dėja, sakykime, kurio galbūt nebuvo planuoti pernai, kad jų reikės, bet techninės stovis šitų įrengimų, sakykime, priverčia galvoti, iš kur rasti išlaikymą, nes tikrai yra, mes visi esam suinteresuoti, kad ten vyktų renginiai ir miesto gyventojai galėtų, sakykime, mėgautis kultūros renginiais pilna apimti. Taip, čia aš sutinku su jumis, kad investuoti į tai reikia, bet aš nesutinku su tuo, kad kūrybiniams projektams nereikia skirti dėmesio vien tik tai, kodėl. Mindaugai, mes galime trumpai padiskutuoti, nes tai yra iniciatyva. Ir kadangi tame kultūrinėme laukėjų gyvenu ne vieną dešimtmetį Alytuje, aš matau neigiamą štai tų lėšų mažėjimo rezultatą, tai, kad neteina jaunas kraujas, neteina jauni kūrėjai, kurie galėtų iš tikrųjų. Mes turime žvelgti šiek tiek į ateitį, ne vien tik tai galvoti apie šiandieną, ir tie kultūriniai renginiai dėja, jie provincialėja. Neturint naujų idėjų, neturint naujų kūrėjų, jie provincialėja ir, na, kaip ten bebūtų gaila, bet man kartais būna gėda pasakyti, kad Alytuje vienam žmogui kultūrai, aš turiu omeny, ne pastatams, ne įrenginiams, tai irgi yra būtina. Deja, tos sumos yra palyginti mažesnės negu šalia esančių Varėnos, Druskininkų, savivaldybių. Nors atrodo, esame regiono centras. Bet tai mano subjektyvi nuomonė. Taip, Valerijau, prašau. Tai, Liudai, aš visiškai jūs palaikau, nes iš tikrųjų ir Mindaugo minčiai nepritariu, nes reikia atskirti. Reikia atskirti, kur pinigai finansai skiriami tiem, sakykime, pastatam, įrangai ir kur tikrai kultūrai, kultūros darbuotojams, kažkokiems renginiams. Tai vėlgi, kalbant apie tas didžiasias beveik milijono sumas šių metų biudžete Alytaus kultūros centrui, tai tiesiog buvo aplaidumas eilę metų ir kai priešgaisrinės apsaugos stovį tikrinančios tarnybos jau 3 kartus perspėjo savivaldybę administraciją, kad AKC
priešgaisrinė signalizacija ir gesinimo sistema netitinka jokių net pačių mažiausių reikalavimų. Tai mes buvom priversti. Kito kelio nėra, nes būtų uždarę. Dabar kalbant apie senos arba senos pakelimo ten tų įrenginių remontą, irgi ir aš buvau atkreipęs dėmesį ir siūliau ankstesniuose prieš 2 metus konkrečiai biudžete, kad reikia tą tvarkyti. Tai irgi privertė situaciją, kad jau jie ten surūdyja, lūšta, kad yra tiesiog paprasčiausiai nesaugu. Bet į ką atkreipčiau dėmesį? Mes AKC visai nesenai renovavom, rekonstravom. Yra Europos Sąjungos struktūriniai fondai, yra įvairios programos. Taip, dabar jau pavėlavom, dabar jau tie finansavimai uždaryti, bet kodėl mes to nedarėm prieš 4 metus ir ne iš biudžeto. O dabar girtis, kad biudžeto dalį milijoninę atriekėm AKC, tai tikrai per didelė prabanga. Ir dar klausimas, ar bus kam ten tose patalpose toliau vystyti arba, sakykime, tą mūsų kultūrą kelti. Beigas abejonės. Pastatai yra viena, kaip ir mokyklos. Kai mokyklose nėra mokinių ir moksleivių, tie pastatai tampa bereikšmiai. Na, aš tikiuosi, kad iš tikrųjų mes surasime galimybę padiskutuoti. Juolab, kad ir šios dienos tarybos posėdė ne vieną kartą buvo kalbama apie tai, kad biudžetas dar bus peržiūrėjimas, priklausomai nuo įplaukų, nuo poreikių, galbūt. Bet tik nesinori, nežinau, Mindaugai, jūs sutiksite ar ne, kad biudžetas taptų tam tikrų įrankių. Biudžetas tai yra biudžetas, tai yra iš tikrųjų finansinis dokumentas. O kartais man atrodo, kad būsi geras, tai biudžetas bus ir tau palankus, o nebūsi labai geras, tai ir biudžetas bus nepalankus. Tai mano nuomonė vis dėlto, netgi kalbant apie tam tikrą politinę perspektyvą, vis dėlto biudžetas yra dokumentas, kuris yra privalomas mums visiems. Ir paskutinis mano klausimas, ar vis dėlto 11 mėnesių biudžetas tai yra mūsų miesto ypatumai, ar vis dėlto pagal Grigaliaus kalendorių mes turime 12 mėnesių metų ciklą. Mindaugai, kaip jums atrodo? Taip, čia turbūt jau eilė metų. Tai yra tai planuojamas biudžetas, konkrečiai darbo užmokesčio ir komunalinėms išlaidoms 11 mėnesių. Prieš metus, man atrodo, net mažiau buvo suplanuotas 10, paskui lyg pavyko 10,5. Ir pamatė metų eigoje, kad viskas iš esmės išsisprendė gana gerai. Tai tas 11 mėnesių planavimas jis nėra kažkuo baisiai dingas, nes metų eigoje keičiasi etatų skaičius. Kai kurie žmonės galbūt ir susirga, kai kurie išeina iš darbo, yra ieškomi nauji žmonės, yra suefektyvinamos paslaugos. Komunaliniai irgi niekas nežino tikslių kainų, kartais jos mažėja, kartais didėja, tai gali trūkti, gali užtekti, bet yra ir pozityvių dalykų, kad pavyzdžiui, praeitais metais ir socialiniam reikmėm buvo planuojama 10 mėnesių tiktais, tai šiemet, sakykime, socialinių pašalpų išmokėjimui Alytaus gyventojams yra numatyta 12 mėnesių. Tai yra pilna apimtim padengti ir jau čia ta vat, pokalbė mūsų pradžioje paminėta Valerijos, kad socialiniai atskirčiai nieko nėra daroma, tai čia, manau, yra didžiulis žingsnis padarytas. Tai, o problemų visada bus ir visada pinigų trūks. Na, kągi, svarbu, kad problemos būtų sprendžiamos dalykiškai, kalbant apie reikalo esmę, nes nepykite tarybos nariai, bet kartais atrodo, kad tai tarybos posėdė ir taip pastebė tie, kurie stebi transliaciją, susirinka žmonės pažaisti smeliadėžėje, kaip mes sakome taip banaliai, bet norėtųsi, kad iš tikrųjų būtų diskutuojama apie esmę, kalbama konkrečiais skaičiais, o ne špilkaujama į kairę į dešinę. Taip, Valeriau. Iš tikrųjų, tai liudai, jo, jūsų pastaba iš dalies teisinga, bet aš noriu pasidžiaugti, kad šiais metais svarstant biudžetą, komitetų posėdžiuose, nesvarbu ar atskirų komitetų, ar jungtiniuose komitetų posėdžiuose, mes pakankamai ir giliai diskutavom apie vienokius ar kitokius, sakykime, biudžeto dalykus. Turbūt nei vienais metais taip nebuvo ir mano asmeniniu požiūriu, tai pakankamai solidi ta diskusija buvo. Gal dėl to, lyginant su praeitų ar už praeitų metų, aš mažiausiai turėčiau kažkokiu, tai tiksliau mažiau turėčiau pastabų dėl pačio biudžeto apskritai. Bet vėlgi aš noriu alytiškiai, nu, vieni labiau domisi politika ir finansais, kiti mažiau, tai tokį paprastą dalyką atkreipti dėmesį, kad eilę metų mes tą žaisdami 10 ir 11 mėnesių, bet gaunam tokį fenomeną, kad lyg tai pradžioje metų deklaruojam, kad trūks biudžete lėšų, reikia tik 11 mėnesių, kad ten kažkokie projektai nevyks. O metų pabaigoje staiga taip atsitinka toks stebuklas, kad perkeliam likutį daugiau kaip 10%, dabar eilę metų daugiau kaip 10% viso biudžeto. Tai ką tai rodo? Rodo, kad mes pastoviai jau eilę metų kišenėje turim tam tikrą pinigų sumą ir pakankamai solidžią, daugiau kaip 10 milijonų, tai yra tikrai labai didžiulė suma ir nesugebam panaudoti, išnaudoti. Ir
bandymai pasiteisinti, kad neva nežinojo metų pabaigai, kiek įkris. Aš šiandien tarybos posėdį tiksliai ir pasakiau, kad metų pabaigoje neplanuotų įkrito 3 kartus mažiau, negu mes perkeliam tuos 11 milijonų į 24 metus. O juk ir infliacija, ir kainos didėja, ir poreikis, ir tai viskas supratau. Su finansų planavimais pas mus yra daug, daug dar kur to replika norėčiau Valerijui, tai vat, džiaugiuosi, kad vat, Valerijaus tą pastabą, kad patiko diskusijos svarstant biudžetą, svarstėmės 3 kartus gruodį, 2 kartus sausį, tai čia turbūt susijęs su tuo, kad pirmą kartą pirmininkavau ir vedžiau visus šitos posėdžius. Aš tai ačiū Valerijai už įvertinimą. Taip, daugai, čia tikrai bet tai, ko gero, yra pliusas, kalbant ir apie bendrus miesto reikalus, apie kuriuos reikia kalbėti. Labai gaila, kad biudžeto pristatymo nebuvo miesto visuomenėje, gal jis dar bus, nežinau, bet diskusijos su miesto bendruomenė nebuvo, Povilai, paskutinė, nes laikas baigėsi ir mūsų svečiai jau skuba. Taip, tai kolegos, tikrai diskusija būtų dar geresnė ir kokybiškesnė iki mero intervencijos pirmininko darbą. Tai čia viena tokia pastaba, daliniam dalyvavimui ir mes siūlėm, tik kas labai yra blogai šiemet, kad yra uždėta visiškai nuimtas tokia būdavo iniciatyva, jeigu yra daliniam dalyvavimą dalyvauja renovuotas namas, jis gaudo papildomą procentą, dar papildomą iš savivaldybės. Tai ta motyvacinė ir paskata prieš 2 mėnesius tarybos sprendimo projekte buvo atimta. Čia labai svarbu ir pabaigai, gera žinia, žinokit. Fiskalinė drausmė visgi yra šventas dalykas ir mero manipuliacijos baigsis ir planavimas įsijungs. Jau nuo kitų metų biudžetas bus planuojamas ne metams, o 3 metams į priekį. Tai pagaliau atsiras drausmė, solidumas ir visos organizacijos galės planuoti savo biudžetus ir partnerystės. Tai yra labai labai solidus žingsnis, kurį mus pačius priverčia aukštesnės normos teisės aktai tą padaryti. Ačiū labai. Studijoje viešėjo Mindaugas Šima, komiteto pirmininkas, investicijų ekonomikos ir biudžeto komitetas, Povilas Labukas, Valerijus Vencius, tarybos nariai. Ačiū Jums, kad suradote laiko apsilankyti mūsų studijoje. Tikiuosi, mes turėsime galimybę ir metų eigoje dar padiskutuoti, kaip yra leidžiami viešieji pinigai, nes tai yra visų mūsų pinigai. Dėkui. Radio stotis FM 99. Šios savaitės tema.